Taigi sveiki, su jumis ir šiandieną, dabar mes esam prie to Edvi žaidžia fun. Turime pasur pastarį kartą, laimėjom mepas numeris 2. Ir šį kartą mes esam prie 2 arba 3 mepų, nežinau, priklauso ant kiek ilgi bus šitų mepai. Na ir mes dabar esam prie pirmo mepo ir aš esu su kreativu režimu, aš taip atsiradau, aš nežinau ar taip reikia būti, bet aš taip atsiradau. Eilinį kartą turim taisyklės by Mindaugas LTU ir informacija. Nesaityti negriauti blokų, nečinti nenaudoti mepo klaidų ir gerai praleisti laiką ir info. Sveiki, sveiki, Edvi, šiam fun map bus 11 užduočių, todėl, kad sakai, kad per trumpi map. By Mindaugas LTU. Šiaip kartais gali būti ir su 5 užduotim gana ilgas mepas, priklauso ant kiek geros tos užduotys. Realiai gali būti labai ilga viena užduotis apskritai tai. O ką turim čia aprangą? Turim aprangą, turim Totem of Undying kelis net, mokyklinės lentos gabalas ir kryžiuočių skydas. Imam galbūt gabalą lentos, klumpės, imam bobutės triusikai, kilimas apviniotas į lipnę juostą ir privarytos sauskelnės. Pagaliukas su virvelė, apvemta strėlė, dantų krapštukas ir degtukas. Žinokit, aš gal pasidarysiu spėjų adventure režimą. Na, kadangi čia yra fun mapas, tai čia žinokit, iš tiesų turėtų būti pagal mane adventure režimas, bet galimai survival, bet čia nėra parašyta užtat. Na, va, kaip jau susidėjau viską, dabar taip yra pradedam. Ir suras 10 redstone. Na, čia viskas tikriausiai reikia būti survival režime. Žinokit, paprastai geriausia palikit tinkamam režime, arba bent jau parašykit kokiam aš režime turbūt, nes čia būna su kreativu, aš tai tikriausiai, kad ne kreative. O kiek čia reikėjo? 10, man reikėjo 10 redstone, turim jau 2. Tikriausiai lavoj bus nors vienas, kažkaip nujaučiu. Net wow, 7 buvo lavoj. O ir radau 10 labai greitai. Tai darom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Visi 10 buvo. Ok, spaudžiam mygtuką, kad turim čia, turim čestą. Turim porą kepsnių, turim sausainį, turim oboliuką, turim porą vandens buteliukų kažkodėl tai. Ir turim knygą, ar naip kažkas parašyta, ne. Jei rasi lauštuvą, greuk cobblestone. Lauštuvą, greuk cobblestone, ok. Išieškau iš lauštuvo, po ten nebus, ar gali būti čia kažkur, tai ne, tūlika nebus. Kokas ten, tai tikriausiai irgi nebus. Jei rasiu lauštuvą, gal jisai krosnį. Aha, lauštuvas. Ir man, oh wow, oh wow, kaip reikia greunasi su šitu daiktu. Ir turim porą kopečių, dar turim vieną mėsos gabaliuką. Galbūt tą irgi reikia paimti, aš gal paušiną darysiu, aš nežinau realiai. Aš tokį viską pasimsiu. Ir man reikia greuti cobblestone, sakė, ne? Turim dar čia kažką tai. O ką aš turiu daryti su kopečiu? Aš su kopečiu tikriausiai turiu išeiti per čia, spėju. Šiaip nepasakyta, bet aš spėju taip. Ir man reikia atsigulti tikriausiai. Aš per ventus turiu vaikščioti. Pasimsim torčią, būtų biškai šviesiau. Tikriausiai turiu išlipti čia, ar ne? Ne, čia vis dar yra mano kamera, man atrodo. Bet čia būtų kažkokia šviesa gale. O, šitą torčią padėjau. Didžiai savo torčio padėjau, man reikia nusileisti štai scaffolding, didžiai sulaužiu vieną scaffoldingą. Kita užduotis arba pratesimas. Pabandom gal šitą pratesimą, konfiskuoti daiktai, kas yra pratesime. Iron shovelis, galbūt man jo reikia. Aš šiaip galiu tikriausiai išsikasti šitą vadirtą. Yra pratesimas labai įdomiai. Kai aš tą savo įrankį, kur aš pasidėjau savo, ai va, hau, matau, ha, pratesimą turim. Čia labai įdomiai, aš galiu pasirinkti, kaip aš noriu pereit, pasirodo. Man įdomiausia, ar čia ta pati kita užduotis. Ir man reikia, sakė, galiu greuti kablastonus iš to. Aha, gerai, turim dabar čia tikriausiai pratesimą ir kas yra, čia yra kalėjimo autobusas, ar kaip čia su O kas čia? O, minų laukas. Išvažiavau su kažkokiu tai daiktu. Pabėgau ką tik iš kalėjimo. Minų laukas. Tai čia reikia ar bėgti, ar čia surasti kelią reikia. Nujaučiu, kad bėgti reikia. Ir bandom bėgti. Šiaip nežinau, ar čia kelias. Jeigu kažkur užlips... Ne, čia kelio nėra. Wow. Ir dabar žiūrėsim, ar čia yra realiai... Ar čia... Gerai, čia nėra kaip inventory. Ir čia nėra... Kur aš atsiradau? Čia nėra spam pointų, nėra kipinatorių, taip pat, kad čia yra prasta užduotis. O ką darys, pavyzdžiui, jeigu man aš dabar bėgsiu dar kokias 4 kartus ir man nebus kur bėgti. Aš čia užstriksiu, grinai, net neteoriškai, aš iš tiesų užstriksiu, jeigu dabar, tarkim, neperėsiu, vat iš pirmo karto. Ha, perėjau, tai neužstriksiu, bet jeigu būčiau, tarkim, 5 kartus susivėlęs, ką man būtų reikėjo daryti? Nes čia nėra jokio atsarginio plano, kaip man po to perai. Nuspaudžiu šitą mygtuką. Ir ką turim čia, klausimanija. Klausimas. Kelinta čia užduotis, čia yra trečia užduotis, ne? Ketvirta galbūt, nežinau. Klausimas, kiek man metų? Galbūt kiek užduočių tiek metų? 11. Aha, klausimas. Ar nebus papildomos užduoties? Ne. Taip? Taip nebus. Klausimas, ar man patinka tavo video? Žiauriai patinka. Aha, kaip faina. Klausimas, ką aš labiau žiūriu? Edvi Žikraft, Teltūro Bubble, galbūt mane. Aha, klausimas, kiek dar bus užduočių? Plaukit, jeigu čia ketvirta užduotis, nepalaukit, tai tada nežinau. Kas čia? O, mygtukas, suras 10 musmirių ir tada 10 baravykų, tada grįžk čia. 10 musmirių ir baravykų. Ir čia yra musmiris, man atrodo, turim jau 3. Tokiam česteras, ir kažkas jau bus pagrybavę. Ir neradau bambuką ir gavau šviesos tik tai šaltinį. Aha, turim dar, turim jau šiek tiek daugiau grybų, jau turim 5 ir 2. Dar aš uogavą galiu pasimti. Turim čia kažkas kilutę random, turim dar čia labai žiūriu, gerai auga grybai. Reikia man dar 2 musmirių ir dar kelių baravykų. Turim dar čia vat vieną grybą, turim 7, 8, 9. Jau šitų turiu kaip ir 10 vienų, bet dar reikia vieno man baravyko. Radau dar daugiau musmirių, bet baravyką, aha,
Radau. Musmirės eina ten visos, o čia eina visi baravykai. Staryt vidurės ir spausk. Surask stone mygtuką. Find the button užduotis ir ieškomės to mygtuko. Aš galiu išeiti kažkodėl tai. Kodėl aš galiu išeiti? Aš nežinau, kad aš galiu išeiti, žinau, kad čia tikrai ne aš pragrioviau. Man labai torčiau, aš turiu bendrai lanterną, aš galiu suštubiškai pasišviesti. Ai va, radau hebra. Aš nežinau, kaip aš jį prieš tai pražiopsojau, bet aš jį radau. Ir turim čia porą durų atgal ir porą į priekį. Teisingai. O aš labai žinau, kad čia spampointa. Nes nu čia, kad aš galiu mirt kažkodėl tai. Teisingai. Manau vėl šitą. Jo, aš galėjau mirt visgi. Gerai, kad pasidariau spampointą. Tai palaukit, man atrodo, aš perėjau iš pradžių šitą. Ne, what. Gerai, aš perėjau šitą. Nuo lanterną reikia pasimti ir man reikia čia pereiti. Atsiradau kažkiel vidury užduoties, net ne pradžiai aš atsiradau. Labai įdomiai. Ką turim čia? Turim chestą, crossbow su infinity ir strėlę. Turim info. Tau reikia pataikyti į visus 5 taikinius, iš jų gausi pasvirti, tada nueik į kamarį savo dešinė, ant aukso sudėk svirtis, tada pateks į kitą užduotį. Labai gerai. Ir turim dar vieną. Ok. Pataikyti į visus. Kažkuriuo atveju, kad aš biškai nelabai atsimenu, kaip reikia šaudyti su šitu crossbow. Ir infinity visiškai neveikia. Pasiėmė už dar 50 strėlių ir kaip matau, šiame mapas nėra realiai testuotas, kadangi, žinok, jeigu būtų įsitestavęs, jeigu būtų žinojęs, kad trūksta strėlių. Jis akivaizdžiai netestavo, bet šiaip nežinau, kodėl neveikia infinity ant crossbow. Aš žinau, kad aš šiaip nežaidžiu survival, tai aš crossbow, žinok, net nenaudoju, skaitykit, niekada. Aš žiūrėkit, biškai išmokau sušaudyti per fun mapus. Gerai, sėkai sudėti 1, 2, 3, 4 ir 5. Turi mygtuką ir apleistą namą. Tikriausiai į apleistą namą keliaujam. Sveikas atvykęs į apleistą namą. Tavo misija rasti lauštuvą ir tuneliu pabėgti iš čia. Rasti lauštuvą, okei. Okay. Čia yra uždaryta, bet aš jį galiu praeiti. Aha, rasti lauštuvą. Čia yra apleistas namas, kuriam įvyko kažkokia žmogžudystė pasirodo. Aš šiaip galiu ten patekti. Aha, turim čia vandens šiek tiek. Ar aš galiu patekti į vidų, paplaukti. Ten vis tiek nereikia, net nieko nėra. Na, kol kas lauštuvą neradau dar. Reikia biški iš to šviesos. Čia labai didelis, sakyčiau, apleistas namas. Galbūt kažkas šitose bus. Čia yra kažkas, aš jau užmėsiu uogą, gal kažkas atsiras. Nope. Kur tas prakeiktas lauštuvas? Galbūt čia po laiptais, aš jau matau duris kažkokias tai. A, visgi ne. Bendrai, aš čia dar galiu kažkur eiti, jeigu pritūpsiu. Bendrai ne, negaliu aš eiti, net pritūpęs negaliu. O tai kaip man dabar išeiti? Užstrigau mepę. Na, žinokit, aš pačytinau, aš pravaikščiau visą tą namą ir čia nėra lauštuvo ir vienintelis kitas kelias, kur matau, tai yra štai čia. Jeigu žinokit, čia nebus lauštuvo, tai nežinau, man čia reikia prasigriaut. Galiausiai aš dabar jau laužu taisyklės, aš griaunu mepą, bet aš visur praieškojau ir pasirodo man čia iš tiesų reikėjo, o gal ir nereikėjo man čia eiti, nežinau. Kas čia? Kas čia buvo? A, aš čia peaceful režime kažkodėl, tai irgi, nu, tarkim. Wow, turim lauštuvo, grinai, wow, jisai čia ir buvo pasirodo. Pasirodo, hebra, čia buvo mepo klaida. O palauk, galbūt man reikia ten rimtai eiti tiesiai. Einam čia tiesiai, gavau moliūgą. Curse of Binding moliūgas. Kas gali būti geriau? Tai ką mes dabar visą likusį epizodą turėsim žiūrėti va šitai pro moliūgo galvą? Ajajaj, žinokit, čia yra kol kas suveltas mepas. Kol kas labai yra stipriai suveltas mepas jau. Dabar šitoj vietoj, kadangi čia man reikia prasigriauti visur. Ir aš taip sunkiai matau kažką, oh my gosh. Kažkas laušiaus gali griauti, nežinau, bet man tikriausiai reikia griauti šitą, aš spėju. Gal kablstauną vėl? Ne, čia ne kablstauną, oh my gosh. Aš nežinau, ką man čia reikia griauti. Man atrodo, kad čia reikia griauti, aš čia labai prastas lauštuvas. Ir pagaliau galbūt prasilaušiu ir bam, pagaliau čia labai prastas lauštuvas. Čia turėtų Minecraft'ą, man atrodo. Pasimėjau Minecraft'ą iš komandos, tiesiog, man atrodo, čia yra suveltas mepas jau šitoj vietoj. Man atrodo, kad man per čia reikia važiuoti. Ir ką turim čia? Turim porą mygtukų, kurie daro, wow, galbūt nuims man šitą daiktą. Ne, ką aš turiu daryti? Ką aš turiu daryti? Čia yra durys, kurios yra uždarytos. Čia yra, o, yra leveris. Kažkas atsidarė. O, kažkur įkritau. Žinokit, labai sunku matyti kažką man prieš tą daiktą. Ir aš čia galiu nueiti niekur visiškai. Oh my gosh. Hebra, žinokit, aš pasidariau spampointą ir nusižudžiau save, kadangi čia yra nesąmonė, to moliūgo, žinokit, būti ir aš nesuprantu, ką aš čia tiksliai turiu daryti. Aš žinau tiek, kad čia jie turi Night Vision labai daug ir aš čia galiu įkristi šitą vandenį, galbūt dabar kažką pamatysiu. Čia yra vanduo ir aš čia nuplaukiu visiškai niekur. Hebra, aš čitinu, bet aš atradau, kad čia yra klaida. Čia yra blokas uždengiantis kelią. Man atrodo, jisai uždėjo bloką netyčia. Ir aš grinai turėjau, man atrodo, nukristi va štai čia va. Kol kas mepas atrodo gerai, bet jis yra visiškai nepratestuotas. Ta prasme, čia yra klaida ant klaidos, jau kuo toliau, tuo labiau. Man reikia vis dar laužti valandą ant šito, ar nereikia, aš nežinau. Čia klaidų mepas labai didelis. Ai ne, man atrodo, čia reikia eiti man. Kažkur nuplaukiau. Oh, wow, aš prieš tai miręs čia buvau atsiradęs šitoj vietoj. Atrodo, man čia reikia kilti šitais, ar nereikia? Ką aš čia dabar turiu daryti? Kodėl čia nėra informacijos jokios? Nu, come on. Ar aš čia turiu šitais pakilti viršų, bet čia yra neįman... Wow, pragrioviau, bet pasirodo, man atrodo, man čia hebra ir reikėjo, bet čia kilimai sudėti viršui. Okei, man atrodo, čia yra mepo klaida vėl. Man atrodo, kad man čia reikėjo išlipti, arba man čia nereikėjo. Nu, aš vis tiek ne, aš negaliu sulysti gal, aš negaliu būti kažkur per toli. Jungti elektrą. Atjungiau elektrą, elektros skydinį. Išėjimas. Aš galiu atjungti elektrą visur. O, kažkas, žinokit, net nebežinau, kas čia vyksta. Ačiū, kad žaidai daugiau info. Kiek vertų mepo 10? Kuo toliau galą,
tuo daugiau klaidų realiai, jei būtų viskas buvę tobulai be klaidų ir su informacija pakankamai daug normaliai ir galbūt su game rule, kad mano inventorius nedingtų kiekvieną kartą, kai aš mirštu ir spam pointai būtų žymiai daugiau. Mapas pridas šiaip labai gerai, bet nu visiškai nėra jokių command blokų, kurie sutvarkytų mapą kaip priklauso. Ir taip blogai, man atrodo, man reikia būti ne peaceful režime, tai čia ir režimai nesikeičia, ir game modai nesikeičia, ir laikas nesikeičia, ir spam pointų nėra, ir game rule nėra. Žinokit, šiaip duočiau šiam mapui kokius 9, jei būtų visi tie dalykai pagal tai, kaip jis pastatytas, bet kadangi čia realiai yra ant tiek daug trūkumų, ant tiek daug klaidų ir ypač kur aš užstrigau ir negalėjau, na, atstrigt, duosiu, žinokit, maksimaliai 5. Mapai Mindaugas LT, ar nori, kad skurčiau dar fan mapų game mode 3? Taip norėčiau, taipogi. Padaryk daugiau vietų, kur gali keistis game modą, kadangi ten aš buvau su kreitimu atsiradau, come on. Dar prieš tai, kas klausim, nulenk mane. Turim redstone, kas čia yra? Edvis best. Awesome. Už tai pakeliusi vienu balu, turi 6. Gerai, vietoj 5 turi 6. Sveikinu. Game mode 3 ir... Febra, game mode 3 yra spectator, o ne creative. Aš dar atsimenu, kad buvo game mode 1 creative, game mode 2 buvo adventure ir game mode 3 buvo spectator. Bet to net nebėra game mode 3, yra game mode spectator geriausiu atveju. Jei būtų nebuvę tų klaidų, būtų buvę spam pointai, būtų buvę protestuota ir būtų buvę paaiškinta, ką daryti kuriuose vietose, būtų buvę žymiai geriau. Juk čia būtų galės būti netgi 10 balų mapas, bet jis tiesiog yra super suveltas. Na ir žiūrėkit, bet kuriuo atveju mes dabar einam prie antro mapo. Na, mes dabar esam prie antro mapo ir čia yra taip. Čia truputį XP for free paspaudžio kartu. Ok, aš turiu 25 lygius ir taip, ką man tie XP, nežinau. Map kūrė Laurynas. Kai persaisi daiktus, aš tiesiog pasiimsiu iš karto jas visus. Ir čia niekas nepavadinta, tai, na, mažiau skaityt. Čia yra uždėti visi enchantai, išskaitant blogus. Wow. Asme, jeigu aš numirsiu hebra, aš prarasiu tą kartą, nes yra jo Curse of Vanishing. Ką turim čia? Dabar turim E, taisyklės, info, užduotis ir torčas. Tai rasi, žiūrėkit, pradėsiu aš nuo E. Labas Edvi, sukūrė tau šį mapą, nes neturėjau ką veikti. Tikiuosi, kad mapas nebus tau per trumpas. Beje, šitas mapas yra kitoks, nes jame nėra jokio command bloko. Tai kaip matysi lentelę, kur parašta spam point. Spam. Taisyklės, turim dar be to info 2. PS, galima duoti komandas dad išjungtum lietų ar pakeistum dieną. Taisyklės, nesukčiauti kitas pats, žinai, smagiai praleisti laiką. Ir užduotis bus tokios, parkour labirintas find the red, gerai supratau. Spam. Hebra, rašosi SPAW, spawn. Rašosi spawn, reiškia taip rašosi, o ne spam. Spam yra arba kažkoks tai australiškas, man atrodo, maistas, arba spamas. Ir point, taip rašosi, o ne spam. Ir dabar einam parkūrą, paprasčiausiai šiaip galėjai pats padaryti command blokų, šiaip keista, kad pasirinkai be command blokų. Gerai, turim šitaip, šitaip, ir šitaip, ir šitaip, tikriausiai čia dar kartą. Ir visur rašo spam kažkodėl tai, nežinau kodėl. Ir perėjau. Durų labirintas. Durų labirintas. Jau šitas, žinokit, senai mačiau tokį durų labirintą. Aš nežinau, kur aš einu, bet einu kažkur tai. Čia ne visuomet yra, kur aš galiu pasukti kažkodėl tai. Bet gal išeisiu, kažkur tai tikrai einu. Wow, perėjau pirmų kartų. Dabar reikia surasti redstone. Spam point. Man atrodo, čia reikia būti survival režime dar be to. Ir kai surasti redstone, kiek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 surasti. Radau dar vieną. Gerai, ieškom dabar dar šitoj lavoj. Galbūt dar šitoj rasiu, dar čia kažkoks blokas man trukdė pajudėti, dar čia vieną radau. Šitoj lavoj tai bent jau kol kas nerandu. Kažką radau ten. Kažką aš ten spaudinėjau, bet nežinau ką. Net gerai, turim 4, 5, reikia 10, 6, 7, mačiau 8, mačiau 8 viršui kažkur ten. 8, ir man reikia dar 2. Kažką aš spaudžiu, man atrodo ten yra ženklas, bet už ženklo nelabai gali būti. Oi, dži... Mačiau, oba, kažką, aš įlipau lavą netyčia, realiai, ir radau, bet aš radau 11, radau vienu per daug. Na, realiai, bet jei nebūčiau lipęs lavą, tai rasim nebūčiau radęs, bet bent jau visi redstone'ai čia buvo, nu, netgi buvo vienas papildomas. Ir jam tai rasim mes toliau. Pasirink valtį, duo čia lyja. Porsche, Edvija mašinė, Žigulys, Mercedesas, Audi ir BMW. Imam Edvija mašinę, aišku. Ir važiuojam. Ir čia realiai, aš nebežinau, kur čia užduotis, bet kiek žinau, jų bus 10 lygir. Bet čia slime blokai, tai reiškia, mašina man neapsidaužys. Jos krašteliai bent jau. Nes šiandien minkštos sienos, kaip ir. Ir mes atvažiavom. Ir man ta mano mašina labiškai trukdo. Kas bus, jeigu vėsiu spam point? Spam point, tokios komandos nėra. Koks mano nikas, nežiūrėk į knygą. Laurynas buvo parašyta, man atrodo, tiesiog. O, gavau leverį. Okay. Nieko negriauti. Koks mano vardas? Laurynas tikriausiai. Aš nesuprantu, nu tai Laurynas. Kas per nesąmonį, tai ką žinau. Koks mano Laurynas, nugi sakau, tai ką žinau, tai ką dabar bandom džiugas koks. Nu gerai, ne džiugas, Oskaras.
Nei tas, nei tas. Kaip smagu, dar gerai, dabar aš sudėksiu ir ką daryti, kai aš dabar užstriksiu šitoj užduotį. Plius čia nėra ko man blokų kaip per... Čia esu veltas, žinokit. Aš tiesiog, žinokit, perskridau kad kambarį, kadangi aš tikrai gerai paspaudžiu, bet negavau jokio leverio. Ir čia ilgas labai bugovas mapas vėl. Bet to, čia nėra ko man bloko, ne? Tai kokio velnio tu mane nužudai, jeigu nėra ko man blokų. Ir jeigu aš mirsiu, aš atsirasiu ten už lavos labai toli ir aš negalėsiu čia atgal ateiti. Tai čia labai durnas dalykas, tada neturėtų ko man blokų. Po metų yra bus mažada bus 10. Čia mygtuko trūksta iš viso. 11. Net ne 11. Ok, tada 12. Ok, čia trūksta mygtuko. Pabandysiu užtenkit pasistėti mygtuką ir ar čia veikia. Kažkoks pistonas iš kur suveikia, bet čia nieks nieko nepadaro. Klaida ant klaidos kol kas. Pam point vėl ir man čia tikriausiai reikia bėgti. Ir aš nukritau. Ir aš prarasiu dabar su itemus, nes čia nėra, na, game rule keep inventory. Jeigu man gale reikės su kažkuo kovoti, tai žinokit bus ragas. Ir čia ta pati problema kaip ir pirmame apie to. Jeigu aš čia nukriščiau per daug kartų, man nebūtų manoma jau atgal grįžti čia. Tai čia kol kas yra labai irgi durna užduotis, be jokių man blokų. Kiek aš aukštai lipsiu, oh my gosh. O, pagaliau. Darom dar kitas pump point kažkodėl tai. Ir ką aš turiu, turiu kristi. Čia labai paprasta šitam. Einam toliau. Kai ką turim, čia turim kažkokį kambarį iš bedroko ir ką aš čia dabar darau. Praradau, aišku, aš knygą, ką aš čia turiu daryti. Tai biškai dabar problematiška, nes aš nežinau, ką aš turiu daryti, nes nėra game rule jokių. O kai ką aš to daro. Šitas irgi nieko nedaro. Čia yra tikriausiai fake mygtukų. O, atsidarė duris. Wow, wow. Jūs dar užsidaro, come on. Gerai, perėjom čia. O, dar duris kaip keistai padėtos. Ką mes turim dabar čia? Vėl tą patį? Ar ne? Šiaip nežinau, ką mes čia. O turim ten mygtuką dar. Tas neveikia. Turim tą mygtuką dar. Tas irgi neveikia. Turim lentos gabalai apskritai. Tai ką aš čia darau? Ir žinokit, po kelių minučių vaikščiojimo pasirodo, kad čia mygtukas buvo geras, tiesiog žmogus nemoka sujungti ir atstauno. Ką turim dabar čia? Dar vienas, tikriausiai, find the button, aišku, kaip man žinau dabar, ar čia su failint, nes mapas visiškai nepratestuotas. O, dar čia mygtuką. Ok, šitas veikia bent jau, bet čia reikia dar spėt atbėgt. Ok, bet pirma zombius. Ok, bet tu tikriausiai atspamnai su kiaušiniai zombius ir... Viskas. Ir ką aš čia dabar turiu daryti? Turiu išgriauti šitus, kažką ras papačią? Ne. Žinokit, nežinau, ką aš čia darau. Pagal mane čia reikia man griauti šitus, bet gal ir nereikia. Nu, aš neįsivaizduoju, ką aš čia dabar tai darau. Visiškai neturiu jokio supratimo. Bet radau leverį. Nematau, kokie čia zombiai turėjo būti. Ok, turim šaudimą lanku, bet aš praradau itemus, nes čia nėra game rule. Turėjau duoti savo su give komandą visus šitus daiktus, kadangi čia yra labai stipriai suvelta viskas. Žinok, jeigu jau darot be komand blokų, tai bent įsitikinkit, kad darot gerai. Ir viskas čia bent jau atsidarė realiai. Ačiū, kad žaidimo mapą, ar net dar atvirai ne. Tikiuosi, tau jis patiko. Ne. Map kūrė labirinas pie sorry, bet aš kraftinti ferverkų tikriausiai nemoku. Pilno tutorial yra internete ir kas čia? Nieko. Čia klaida ant klaidos, realiai šitą mapą buvo taip nesveikai klaida ant klaidos. Gee, žinokit, šitą mapą aš duodu maksimaliai 2 balus, bet čia tikrai, žinokit, buvo irgi labai prastas mapas. Na, bet žinokit, hebra, visgi nuspręsti gausite jūs, tai žinokit, balsuokit už mapą, kuris patiko labiau, arba pirmas, arba antras mapas, aišku, balsuoti galite komentarų skiltyje, spausdami laiką nuo komentarų, arba pirmas, arba antras mapas. Na, jeigu norite atsiųsti savo paties mapą, siųskite juos gmailu, kuris yra nurodytas aprašyme. Na, hebra, žinokit, bet šiam kartui buvo tikrai viskas, tai žinokit, na, ačiū, žiūrėt, su mumis visi ir viso gero.